puikiai prisimenu, kai būdamas dar visai mažas, maždaug 2003 metais, pirmą kartą pamačiau pirmos kartos Mazda 6. Vaizdas buvo wow, aš tą automobilį beveik įsimylėjau ir, na, tiesiog negalėjau nustoti jį žiūrėti. Aišku, dabar prabėgus kone 20 metų pirmos kartos modelis taip, na, žvilgsnių nebetraukė, bet traukė trečios kartos modelis, kuris šiandien atrodo štai taip. Na, trečios kartos Mazda 6, kurią išbandom šiandien, yra pagaminta 2018 metais. Po kapotu slepia benzininį 2 litrų darbinio tūrio variklių su 165 arklio galiom. Turi automatinę greičių dėžę, priekinius varomus ratus, o į aplinką išmetamas CO2 yra lygus 139 gramam kilometrų. Tai reiškia, kad registracijos mokestis bus, bet jis nebus didelis. Mazda 6 turi 3 kartas. Pirmoji pasirodė 2002 metais ir buvo gaminama iki 2008. 2007 metais atsirado antroji ir ji buvo gaminama net iki 2012 metų. O 2012 metais atsirado jau trečioji karta, tokia, kokią matote šalia mūsų. Tiesa, ne visai tokia, nes per beveik 10 gamybos metų trečioji karta turėjo net 2 atnaujinimus. Na, varikliai, su kokiais galėtumėte rasti trečios kartos Mazda 6, yra 3. Du benzininiai, tai 2 ir 2,5 litro darbinio tūrio, jų galia svyruoja nuo 145 iki 250 arklio galių. Dizelinis vos vienas, 2 ir 2,1, pastarojo galia svyruoja nuo 150 iki 184 arklio galių, priklausomai nuo automobilio gamybos metų. Na, autoplus.lt portale šiuo metu iš tikrųjų yra gan nemažai štai tokių automobilių skelbimų ir manau, kad galėtume atrasti savo tinkamą, nepaisant to ieško dizelio ar benzino, tai užėkit ir pasižvalgykit. Kalbant apie kėbulą, tai priekis atrodo pakankamai agresyviai, turim gan siaurus žibintus, tie žibintai yra sujungti chromo juosta štai čia. Rūko žibintai irgi padailinti chromo juostelę, na, o kapoto linija yra ne kaip mes įpratę štai šioje vietoje, o truputėlį aukščiau. Įdomu. Pažvelgus į šoną atsiskleidžia automobilio ilgis, jo ilgis 4,84 m ir tai, na, nėra pats ilgiausias sedanas rinkoje, bet automobilis išties ilgas. Iš detalių turim 17 solių ratus, kurie turbūt šiam modeliui yra pats optimaliausias pasirinkimas tarp, na, bent kiek neblogo atrodymo ir komfortiško važiavimo. Toliau turim chromo apdailų aplink langus ir štai tokį įdomų kėbulo vingį. Na, o gale panašu, kad išlaikomas toks pat kėbulo dizainas, nes čia irgi turim 2 siaurus žibintus sujungtus chromo juostą. Kablį, jeigu pritrūktumėt vietos bagažinį. Ir aišku, turim 2 duslintuvus, kurie yra tikri ir atlieka savo darbą. Interjeras bent jau man tai tikrai labai jaukus. Čia visur vyrauja tamsi spalva, aišku, dar yra šviesios lubos, bet dažniausiai visada žiūrim čia. Apart tamsios spalvos dar turim ir keletą šviesesnių apdailų, mano galvo jos tikrai tinka. Tai vizualiai salonas atrodo tikrai neblogai, dabar pažiūrėkim į kokybę medžiagų. Tai viršui tokios kietokos plasmasės, aišku, bent jau ten, kur dedam rankas, pakankamai minkšta. Čia irgi labai keista, vienoje pusėje kietos plasmasės, kitoje truputį minkštesnės. Apačioje vėl eina kietos plasmasės. O pavyzdžiui, čia labai minkšta, bet jau važiuojant, pasidėjus ranką per duobes, šita plasmasė traškėjo, tai surinkimas tikrai nėra įspūdingas. Iš karto prisiduosiu, kad sėdynėm esu labai labai patenkintas. Visų pirma, jos patogios, nėra per minkštos kaip fotelis, tai neįkrentų, nėra labai kietos, tai nugaros irgi neskauda. Bet kokiu atveju jos prilaiko iš šonų, tai posūkį tikrai neįslysiu. Toliau, jos šildomos. Odinės, čia aišku kaip kam, valyti bus lengva, bet vasarą gali būti, kad prilips užpakalis. Plius, valdomos elektra, o vairuotojas sėdynė netgi turi atmintį, dėl ko automobilių dalinantis su kažkuo bus labai patogu. Plius, pozicijų labai daug, aišku, arti nesislinksiu, nes ir taip akivaizdu, kad gali prislinkti sėdynė. Sėdėdamas pačioje tolimiausiai pozicijom, su kojom dar siekiu pedalus, bet vos vos, tai didelis žmogus čia tikrai tilps. Plius, vairas turi irgi tikrai nemažai reguliavimo padėčių, jį galima pristumti, pakelti, patraukti, nuleisti, tai manau, kad patogia vairavimo pozicija yra kiekvienas. Multimedia tikrai neįspūdingo dydžio, tokios klasės automobiliui turbūt norėtųsi šiek tiek didesnės, bet aišku, čia man. Kas liečia grafiką, tai grafika tikrai nėra įspūdinga, bet valdymo greitis iš tikrųjų geras ir multimedia reaguoja labai gerai, plus ją valdyti galima tiek lietimų jautriu ekranu, tiek ratuku esančiu štai čia.
Kame yra įdomiausia dalis, tai pradėjus važiuoti iki maždaug, na, galbūt 15-20 km per valandą jūs vis dar galėsit valdyti multimediją lietimų jautrių ekranų. Tačiau padidinus greitį, viskas automobilis ekraną užblokuoja ir jūs galite valdyti tik tai štai čia esančių ratukų. Na ir taip lyg ir automobilis bando padaryti jūsų kelionę saugesnę. Bet kokiu atveju, multimedija dar turi ir vieną įdomią vietą, nuo kurios jau turbūt buvom atpratę, žiūrėdami visus, na, pakankamai naujų metų automobilius. Tai čia netgi yra vieta, kur galite įsidėti savo gerą, seną, kompaktinį diską. Na, o pakalbėję apie multimediją, galim dar pažvelgti ir į vaizdą per galinio vaizdo kamerą. Tai tik paminėsiu, kad šitoje komplektacijoje ir prieki, ir gale turim parkavimo jutiklius. Galinio vaizdo kamera, na, taip neblogai išlenkia vaizdą, tai matosi gan daug, bet raiška ir kokybė tikrai yra prastokos. Gaila, kad negaliu įvertinti, kaip atrodo naktį, bet spėju, kad būtų prastoka situacija. Klimato kontrolė šiame automobilyje dviejų zonų. Labai paprastai valdomo, du temperatūros ratukai, pūtimo intensyvumas, keletas papildomų funkcijų ir turim nedidelį ir gražų informacinį ekraną. Tai daug nesiplėsiu, viskas su jie gerai, valdoma paprasta ir man patinka. Vairuotojo rodmenis yra tokie, sakykime, pusiau, tiksliau trečdalių skaitmeniniai, didžiąja dalim analoginiai, nes speedometras ir tachometras yra analoginiai. Dešiniai pusėje turim nedidelį informacinį ekraną, čia yra kuro likutis, temperatūra ir borto kompiuteris su iš tikrųjų nedaug informacijos, nes yra tik tai vienas mygtukas, kurio pagalba galim keisti pagrindinę informaciją ir ją matyti. Tiek. Tik tai dar pasakysiu, kad esu matęs tokį automobilį, kuris turi ir skaitmeninį speedometrą. Dėl ko jis taip yra padarytas? Nes paspaudus vieną mygtuką, speedometras gali pasikeisti iš kilometrų į mylės arba atvirkščiai. Čia pakankamai naudingas dalykas. Vairas, bent jau man tai labai gražus, akivaizdu, kad per 4 naudojimo metus visiškai nėra nusitrynęs, tai indikuoja apie gerą medžiagų kokybę, bet šiaip jis malonus lietimui, turi patogų pakankamai multifunkcinį valdymą, dešiniai pusė autopilotas, kairiai pusė multimedija ir apskritai turbūt neturiu ko prisikabinti šitoje vietoje. Dabar dėtuvės. Tai duro pačioje turim po tokią, na, vidutinio dydžio dėtuvę, manau, kad litrinis vandens butelis tikrai tilps. Kiek aukščiau, kur atidarinėjom duris, irgi yra viena maža dėtuvėlė, čia galima pasidėti raktelį ar kažkokį kitą mažą dalyką. Dar viena miniatiūrinė dėtuvėlė yra štai čia, kairiai vairo pusėj. Nežinau, ką čia dėti, nes vienas raktas čia dar tilptų, bet du rakteliai čia jau nebetelpa. Bet aišku, turbūt sugalvotumėt kasdien naudojami. Čia turim dėtuvėlę, kur štai taip mano telefonas telpa, bet taip jau nebetelpa. Čia dar yra ir 12 voltų jungtis. Taip pat 12 voltų jungtį turim čia, kaip ir dvi USB jungtis ir vieną vietą įdėti SD kortelį. Taip pat turim stalčiuką, na, o porankis yra maždaug va tokio gylio. Tai pagrindinius daiktus tikrai susidėsit. Du padelių laikikliai, kurie užsidaro, kas man labai patinka ir taip nekenkia interjero vaizdo, jeigu čia nėra jokių padelių. Turim vieną dėtuvę čia, kuri nėra gili, bet yra pakankamai plati, tai vėlgi nemažai daiktų tilps. Ir aišku, turim mano mėgstamą vietą, kur galim pasidėti savo akinius nuo saulės arba ne nuo saulės. Įsėdusiu galą, iš karto pasidžiaugsiu, kad langas atsidaro iki pat apačios, tai važiuodami galėsit patogiai pasidėti savo alkūnę. Toliau tęsiant apie vietą, tai, na, iš tiesus pilnai nugarą, vienintelė problema yra tai, kad mano galva jau remiasi į stogą. Ir jeigu, pavyzdžiui, sėdėčiau va čia per vidurį, tai apskritai nugaros iš ties tiesiog patogiai net negalėčiau. Nors kojams vietos sočiai. Pavyzdžiui, sėdint čia, turiu vietos tiek savo pėdom, labai daug, tiek savo keliam. Toliau. Po vieną kišenėlį už kiekvienos sėdynės, turim porankį su dviem podelių laikikliais, bet be jokios dėtuvėlės. Na ir tiesą pasakius, šitoje komplektacijoje daugiau nieko nėra. Tiesa, turim ISOFIX vaikiškos sėdynės tvirtinimus, kurie man patinka, nes nieko nereikia išimti. Tiesiog išat sėdynę, užsitvirtina sėdynę ir viskas, todėl nieko nepamesit. Ypatinga bagažinės talpa Mazda 6 pasigirti negali, nes jos talpa 480 litrų. Pavyzdžiui, Superb bagažinės talpa, tokio pat kėbulų 625, Talisman 608. Tai žodžiu, prieš konkurentus pralaimi. Dugnas, na, lyg ir nėra dvigubas, čia yra truputėlį vietos pasidėti jūsų kasdien vežiojamam daiktam, bet turbūt čia dėsit tokius daiktus kaip pirmos pagalbos rinkinys, arba tempimo kilpa, donkratas ar kiti dalykai. Kiekvienoj pusėje turim po nedidelę tokią kaip dėtuvėlė, šitoj pusėje yra mažas tvirtinimas ir daugiau jokių nei tvirtinimų, nei kabliukų neturim, bet geriausia dalis ta, kad atsilenkia galinės sėdynės netgi tokiam kėbulė. Ir tas įvyk turėtų labai paprastai patraukus štai šias vietas.
realybėj tiesiog jos atsifiksuoja ir aš turiu aišku nueiti iki čia, nulenkti ranką sėdynę, bet dugnas tampa visiškai lygus, tai stumti kažkokį krovinį arba pasnausti bus visai patogu. O štai kokius pagrindinius šio automobilio gedimus įvardino superdėdės. Dažnai užsikemša DPF suodžių filtras, o vykdant regeneraciją ir jos neužbaigus, kuras gali patekti į variklio alyvą ir taip sukelti gedimą. Turbinos yra neilgamžės, o galiniai žibintai dažnai rasoja, gali kauptis drėgmė. Kalbant apie važiavimo mieste, tai viskas lyg ir su automobiliu neblogai, nes man labai patinka, kaip sukasi lengvai vairas, tai manevruoti, sukiotis aikštelėse bus pakankamai lengva dėl vairo. Iš kitos pusės automobilis turi tikrai prastą susisukimą, tai dėl to truputėlį apsunkstas manevravimas. Kalbant apie kitus momentus, tai man labai patinka stabdžių sistema, iš tikrųjų gerai veikia ir veikia taip atrodo, kaip norėtųsi, stabdžiai ne per kieti, ne per minkšti, tai viskas čia labai tvarkoj ir šiaip Mazda jau nebe su pirmu automobiliu mane džiugina savo stabdžiais, bet kas liečia apie smagesnį važiavimą, tai jeigu to ieško, tai su tokiu automobiliu gali būti, kad liksit nusivylę, nes įvažiuojant į staigų posūkį didesniu greičiu, panašu, kad apima toks jausmas, kad panašu, kad automobilis toj nuslys nuo kelio ir baigsis jam sukibimas ir aišku, tada jau prasidės visos kitos problemos. Tai atvirai pasakius, man netgi atrodo, kad toks konkurentas kaip Volkswagen Passatas tų pačių metų ir tai geriau stovi ant kelio negu Mazda 6. Kalbant apie komfortą, tai situacija iš tikrųjų yra, na, bent jau man atrodo geresnė negu valdyme. Nes būtent su 17 solio ratais važiuoklė dirba iš tikrųjų gerai, dėl to ir paminėjau, kad tai galėtų būti kaip optimalus variantas tokiam automobiliui, nes va dabar pervažiuojam per didį kalniuką, tai pervažiuojam tikrai minkštai, šulinėliai, kelio nelygumai duobės sugeriami tikrai tvarkingai, su 19 solio pavyzdžiui ratais tie patys šulinėliai jau būtų sudėtingesni ar sunkiau, truputėlį važiuoklės sugeriami. Bet kokiu atveju išvažiavus į užmestį, tai situacija tikrai pagerėja, nes na, visgi greitiem užmiesčio keliam ir buvo sukurti dideli sedanai. Greičių dėžė šį kartą, kaip minėjau, pradžioje turime automatinę, yra 6 pavarų ir turi pavadinimą Sky Active Drive. Tai iš karto pasakysiu, kad tai nėra geriausiai veikianti pavarų dėžė rinkoje ir apskritai yra prie tų, kurios veikia tikrai prastokai, nes vien važiuojant ramiai kartais jaučiasi toks, na, nedidelis susitampimas jungiant bėgį, tai kuo agresyviau važiuojam, tuo situacija yra prastesnė ir aišku, starto momentu tikrai jaučiasi atsilikimas tiek dėl greičių dėžės, tiek dėl variklio, kuris neturi turbinos. Nu, o tokio 2 litrų darbinio tūrio benzininio variklio sąnaudos siekia maždaug 9 litrus 100 km ir tai yra maždaug tai, ko ir tikėčiausi pirkdamas tokį didelį sedaną. Nei per daug, nei labai mažai. Kalbant apie matomumą automobilyje, tai didžiąja dalim situacija yra gera, veidrodėliai dideli. Kas man labai patinka, tai veidrodėlis nėra sumontuotas būtent ten, kur yra statramstis, yra truputėlį paliktas tarpas, tai dar ir per tą tarpą truputėlį matau, jeigu reikia. Priekinis langas didelis, multimedijos ekranas nieko neužstoja, gal tik truputėlį norėtųsi, kad šitas veidrodėlis būtų truputį aukščiau, tada matyčiau dar daugiau. O gale situacija apskritai yra gera ir neturiu ko skūstis. Na, o garsų izoliacija mieste skūstis tikrai negaliu. Aišku, išvažiavus į užmiestį truputėlį pradeda girdėtis vėjo švilpimas, bet tas vėjo švilpimas toks, kad nelabai jis jums trukdys ir tikėtina, kad tikrai nesuerzins. Pabaigoje, kaip visada, tas pats klausimas. Tai verta pirkti trečios kartos Mazda 6 ar ne? Na, rinkoje tikrai yra stilingesnių, komfortiškesnių ir praktiškesnių alternatyvų. Bet automobilis tikrai nėra prastas ir lyginant su konkurentais turi turbūt vieną geriausių kainų rinkoje. Tai jeigu patinka, važiuokit ir išbandykit, o jeigu ne, spauskite nuorodas, kurią matote ekrane, tada busit perkelti iškart į vieną iš konkurentų Talisman apžvalgą, o Passat ir Superb apžvalgas rasite prašyme. Bičiuliai, visiems geros dienos, ačiū, kad žiūrėjot ir iki kitų kartų.